Labas rytas, mėlyje. Su praėjusiam šventėm ir ateinančiais naujaisiais metais. Tikiuosi, kad kitais metais viskas bus gerai, nes taip ir turi būti. Viskas turi būti gerai. O su jumis aš noriu pasidalinti savo vaikystės prisiminimais. Ir vėlgi čia kalbėsime apie sveikatą. Jau kaip tapo įprasta. Mano kelionės ir tuo pačiu sveikata. Tai reiškia, aš prisimenu babytę, mano babytę. Reiškia, tai buvo 1970 gal kokie 5-6 metai. Aš dar buvau visai mažas vaikas, o mano babytė, močiutė, babytė aš ją vadinau, turėjo tokią ligą, gal jūs dabar žinote, tai vadinosi rožė. Tai jinai turėjo ant kojų tokias žaizdas, kurios amžinai pūliavo, kraujavo ir medicina buvo bejėgė. Jinai negalėdavo sustabdyti tų žaizdų ir jos vis plisdavo. Ir žodžiu, ta mėsa, tenas aplinkui audiniai tiesiog turbūt pūdavo. Aš dabar tiksliai neatsimenu, kadangi mažas buvau. Bet būdavo tokių dalykų, kad netgi praplyšdavo kraujagyslės, tiesiog šaudavo fontanais kraujas. Ir naktim būdavo, aš eidavau greitosios pasitikti, kad babytė nenukraujuotų. Ir žodžiu, jai niekas negalėjo padėti, jokie daktarai jai nepadėjo. Ir aš atsimenu, kad atvažiavo kažkokia tai daktarė pas babytę ir jos šnekučiavosi ir daktarė pasakė, sako, tu niekam nesakyk, nes aš kaip daktarė tau negaliu šito sakyti, nes mane išmes iš darbo, žodžiu, tai laikyk paslaptyje, bet Karmėlavoje gyvena tokia sena čigonė žiniuonė, kuri būtent gydo tokius dalykus ir svarbiausia išgydo. Tai va šitą aš būtent atsimenu, nes man vaikui, tokia mistika, kaip pasakė, kad gyvena kažkokia tai ragana miške, tai žinote, kaip man vaikui buvo, ta prasme, wow, tai buvo kažkas wow. Ir iš tikrųjų atvažiavo mano mama ir mes važiavome ieškoti kažkur tai Karmėlavos miškuose, aplink Karmėlavą, jeigu aš gerai atsimenu. Žodžiu, ir mes suradome tą žiniuonę. Iš tikrųjų, ta žiniuonė atrodė įspūdingai, tokia senutė, apleistame medinėme namelyje, viena tokiame vienkiemyje, užėjome mes pas ją, tai iš tikrųjų vaizdas aplinkui tai buvo toksai tikrai kaip per pasakas rodo senovės laumę. Tai buvo senovinis pečius, senovinis stalas ir begalė daug visokiausių džiovintų žolelių, augalų, ir viso kito. Ir tas toksai specifinis kvapas ir ta atmosfera, aš iki dabar atsimenu. Ir kadangi tas grybas, dabar Čiagos grybas mane užvežė šitoje vietoje, iš tikrųjų radau save. Man tai patinka iš tikrųjų tai, ką aš užsiemu, šitą botanika, tas vadinamas šamanizmas, ne šamanizmas iš tikrųjų, o tai iš tikrųjų valdžios ir farmacijos priverstinai pamintas, užmarštin nusiųstas natūralus gydymosi, žmonijos ir gydymosi būdas, natūralus, be vaistų. Tiesiog tai buvo specialiai demonizuotas, prievarta pamirštas, išjuoktas, tam, kad žmonės nustotų gydytis, nes vaistai yra visur aplinkui už dyką, o medikai dabartinė informacija norėjo, kad mes naudotume cheminius vaistus, kurie, jeigu jie vieną dalyką gydo, tai du kitus žudo ir tuo būdu, jeigu tu naudosi cheminius vaistus, tai tu vieną padėdamas įsivarysi savo dar 2 ligas ir šitas ratas tęsis be galo. Jeigu tu jau vieną kartą papuoliai pas daktarą, tai tu iš jo išeisi tik tai kojumi prieki, kol jis tave nenumarins, kol jis tave nenugydys iki mirties. Tai štai kodėl natūrali gamta, natūralus gydymosi būdas buvo tiesiog demonizuotas ir priverstinai pamirštas.
o mane dabar iš tikrųjų užvežė ir aš tiesiog pasinėriau šitą botaniką visą savo esybę, todėl kad aš ant savo kūno pamačiau, kaip tai veikia, kaip tai stipriai veikia, kaip tai fantastiškai veikia, kaip aš jau sakiau, aš įsigydžiau žvirlingį, aš įsigydžiau gastritą, aš įsigydžiau artritą, numečiau 35 kg, na ir žodžiu, viskas pas mane gavosi gerai ir lovoje vyriškos jėgos sugrįžo kaip jaunystėje, ta prasme, natūraliai gamta gydo, bet aš jau dabar išsiplėčiau. Taigi, kai aš prisiminiau šitą dalyką, tai ta laumė, vadinkime ją, tiesiog žiniuonė, tą kartą atnešė kažkokiu tai, kaip man tada atrodė, tai atnešė kažkokiu tai voratinkliu, kažkokį tai tinklą, tai buvo ne žolelės, bet toks kaip man tada atrodė, kad tai jinai tiesiog kamaroj nuo kažkur tai nuo viršaus, nuo lubų, nuo palubės nukabino tokį pluoštą surinktų voratinklių ir tiesiog uždėjo tiesiai ant žaizdos, apibintavo ir dar tų voratinklių davė babytei išsinešti ir jinai pagijo, per savaitę laiko ta žaizda užsitraukė ir tada begalę laiko šnekėjo, pasakojo, kadangi aš pas babytę augau, tai viską ir girdėdavau, kaip jinai su kitom babydėm šnekėdavosi, pasakodavo apie tą dalyką, rodydavo tą žaizdą, tai čia mano buvo kasdienybė, dėl to aš taip labai gerai atsimenu visą šitą momentą. Ir dabar aš vėl prisiminiau tai ir pradėjau ieškoti, o kągi tenais uždėjo, kad ten ne voratinkliai, tai viskas aišku, tai reiškia buvo kažkoks tai augalas. Žinote, ir aš tą augalą radau. Ilgi mėnesiai ieškojimų tiek internete, tiek literatūros skaitimas, tiek visur kitur aš ieškojau, kas tai turėjo būti per augalas. Ir tai pasirodo yra grybas, taip pat gydomasis grybas. Nagi pasižiūrėkime. Tai mano improvizuota laboratorija, vėl aš grįžau iš miško ir vėl šiandieną su kažkokiomis tai samanomis, kaip man atrodė, tai yra samanos, o tai iš tikrųjų nesamanos. Ir tyrinėjau su mikroskopais, aš esu padidinimo stiklu visus šitus grybus. Tyrinėjau per mikroskopą, kvapų žiūrinėjau, ir visą kitą. Ir štai aš juos pagaliau radau. Štai šitas dalykas yra, kuo mano babytė buvo išgydyta. Jeigu jūs pavostytumėt šitas samanas, šitą grybą, koks jos yra kvapas, tai kvapas yra kaip binto. Kaip gal matėte, kada stipriai, arba jums teko būti, kada jūs tvarstė gydytojai, ypatingai pūlingas žaizdas, tai atnešdavo tokį kaip drėgnoką bintą, kompresą, kuris būdavo biškį toksai gal kaip ir geltonos spalvos ir taip stipriai kvepėdavo, turėdavo tokį antibiotikos, streptocido kvapą. Tai būtent šitas grybas taip ir kvepia, tai persotintas antiseptikais ir antibiotikais grybas, kuris gydo visas pūliuojančias žaizdas, visus šitus uždegimus, ir vis išgydo visas žaizdas, kurios negydo. Taigi, sakau, kaip mane veža iš tikrųjų tokie dalykai, kad mes turime viską gamtoje, visas vaistažolės, visus vaistinius augalus, tik tai mes vieno neturime, mes praradome žinias, mes pasikliovėme farmaciją ir mūsų dabartiniais gydytojais, kurie iš tikrųjų nieko gero su mūsų sveikata nedaro, išskyrus tai, kad verčia mus sirgti, ir priverčia mus pirkti neveikiančius vaistus, kurie jeigu gydo širdį, tai pasodina inkstus, pasodina kepenis ir lygiai taip pat jeigu veikia skrandį, tai reiškia lytinę funkciją sugadina ir taip toliau. Žodžiu, visi dabartiniai vaistai turi pašalinius poveikius. Jeigu vienam kažkuriam dalykui jisai tipo padeda, tai nužudo kitus dalykus ir pačios ligos iš tikrųjų negydo. Šalina tik tai simptomus. O šitos medžiagos, natūralios medžiagos, jos gydo iš esmės organizmą be šalutinių poveikių. Taigi dar kažkiek laiko aš užsiimsiu šitų mokslinių, sakykime, darbų, ištirsiu gydomosius dalykus ir galbūt, kai jau būsiu tuo tikras, kad ant savo kūno
patikrinsiu, nes reikės pasidaryti žaizdą kažkokiu tai būdu iškrėsti ją, kad užpuliuotų jinai ir išsigydysiu. Ir jeigu aš su ją išsigydysiu, tai bus dar vienas superinis produktas, kuris iš tikrųjų veikia. Tai tik tiek ir norėjau su jumi aš šiandieną pasidalinti tokiomis mintimis, tiesiog todėl, kad mane tai iš tikrųjų labai veža. Ir nepamirškime išgerti čiagos, nes tai iš tikrųjų gydo. Taigi turbūt šiam kartui tiek. Einu toliau tyrinėtis.